Drew Beauty – protinga kosmetika šiuolaikiniam žmogui. Drew Beauty – Wise Unisex – jai ir jam. Duok paskambint. Duok paskambint. Ne, nu, duok paskambint. Sveiki visi, kurie trečiadienio vakarą įsijungėte mūsų laidą Duok paskambint. Mano vardas yra Timūras, žiūrite 2TV. O šioje laidoje viskas, ką mes darome, pasikviečiame žymų ir mylimą Lietuvoje žmogų. Ir mes atėmė jo telefoną, turim daug nuostabių nuotykių. Šiandien mano viešnia, mano draugė, aš galiu sakyti, Eglė Ancevičiūtė, kuri ir muzikantė, ir aktorė, tik nežinau, kas labiau. Aš irgi nežinau. Nežinai? Tai tas. Yra būt dalykai patinka ir sekas. Labai gerai. Kaip tu gyveni? Gerai. Smagu matyti. Gerai atrodai. Ačiū. Tas juodas, čia tau viskas. Šiaip tu tokia juodas spalvos mėgėja, kiek aš tai atsimenu. Aš bandau vis pabėgti nuo tos juodas spalvos, bet jį mane taip pasivėjo. Pasivėjo kažkaip saugiau, paskui vėl bandau kažkaip rožiniai, baltai, bet vis tiek, nu. Labai gerai. Nuo šaknų nepabėgti. Nu ir nereikia bėgti, nereikia bėgti. Labai gerai. Žiūrėk, kadangi čia yra laida apie telefonus ir istorijas su jais susijusias, iš karto noriu klausti tavęs, koks tavo buvo pirmas tavo telefonas, ką tu ten turėjai ir iš vis kokiam aplinkybėmis pas tave atsirado. Dovana čia buvo, pirkinys. Pirmas telefonas buvo šeimos telefonas. Mobilus, toks Philips, atlenkiamas su antenėlė. Šeimos mobiliakas? Taip, buvo šeimos mobiliakas. Mes visi bendrai jo naudodavomės, nu šiaip kaip ir buvo mamos, bet čia dar buvo tie laikai, kai tikrai brangiai kainuodavo ir SMS žinutės ir skambučiai ir viskas. Ir aš atsimenu tas šeimos mobiliakas, bet duoda parašyti ten, jeigu reikia paskambinti, tau duoda tėvai ten, kad... Palauk, man dabar iš toje įdomu sustabdyti. Ką reiškia, kada tau reikėdavo įrodyti, kad tu ne šiaip savo rašysi, tarsi, tu vis tiek būdavo kažkoks šeimos posėdis turbūt. Eglė nori rašyti draugį, kuriai draugį? Staselį, ne, staselį neverta, ten tik tiesiog susirašinės. Žinai, kaip, nes tai vis tiek brangus malonumas, tai laikas buvo parašyti. Aš nebeatsimenu, kaip vykdavo tas davimo momentas, tikrai jis nebūdavo, kad taip paprastai, nes čia vis tiek iš biudžeto pinigai. Nu. Ar reikėdavo indus suplauti, kad vieną žinutę galėtum parašyti. Bet aš vieną kartą taip pridirbau, buvo Eurovizija, čia tų metų buvo, kai dalyvavo Ruslanas su Wild Dances, Latvijai Walters and Kaža ir ten visi kiti, ir buvo daug gerų dainų, ir mes buvom su šeima labai įsitraukę į Euroviziją, ir mes žiūrėjom ją, ir aš taip kamputė atsisėdus apačioj, ir kažkaip buvo tiesiog toks planas pas mamą, kad ten duodavo ten kažkiek nemokamo SMS. Ir aš sėdžiu, žiūriu tą Euroviziją ir galvoju, man verkiant reikia prabalsuoti už visus, nes vis tiek nemokamo SMS yra. Taip. Ir aš ten sėdžiu, siuntiniai už lietuvių, vis dar prasinčiau dėl viso ko, galvoju, nu negalima, bet gal praeis tas mano balsas iš kokių... Mastabu. Aš gal įsiunčiau, aš bijau pasakyti kiek, bet aš ir viskas, ir baigėsi tas Eurovizijos vakaras, ten labai smagiai praleidom laiką ir paskui mėnesio gale mano tėvai tiesiog yra panikoj, nes ateina sąskaita, ten, nežinau, ten litai buvo ten 200 kažkiek litų ir nieks nesupranta, kas atsitiko su tuo sąskaita, ten eina aiškintis ten su to, kad šis mus apgaudinėja. Išklotinių reikalauti, kaip būdavo, atsimenat laikai, išklotinę man prašau paduoti. Taip, kad čia tikrai kažką suklydo, apgavo ir aš taip sėdžiu ir aš jau po truputį suprantu, kas vyksta. Aš po truputį suprantu, kad tos žinutės tiesamasai tikrai nebuvo nemokami, kad aš pribalsavau Eurovizijai ir priskambinau ir prirašinėjau. Prisipažinai? Taip, aš prisipažinau. Bet tikrai tai buvo nepiktybinis toks dalykas. Aš tikrai, nu tiesiog, iš to įsitraukimo, tai telefoniuką Philips pasiemus. Eina savo. Ir dar negalima pasižiūrėti, tose senose telefonuose nebūdavo išsistųjų. Taip. Arba ten kelivos būdavo, ten kai trys. Nu, tai va, tokia. Wow, nuostabu. Gerai, einam tada prie tų reikalų, ką tu šiandien turi, ką tu atsinešiai, duok paskambinti, parodi, kas čia yra. Čia jau ne šeimos, čia yra tikrai mano asmeninis nuosavas telefonas. Wow. Aš jau turiu nemažai metų. Aš matau, nes čia yra 4 ar 4 S dabar. Čia SE netgi. iPhone SE. Okay. Aš žinau, kad jis atrodo šiek tiek jau pavargęs. Ne, jis nepavargęs, jis turi istoriją, reikia taip sakyti. Jis yra antikvariatas, galima gal. Ne, jis turi istoriją, nes matau ir kampai čia matė. Ir kietų ir minkštų matyt paviršių. Bet kuo jis yra nuostabus, kad jis tikrai yra daug kartų kritęs ir kaip matom, veikia puikiausiai, tarnauja, fotografuoja, skambini, rašai žinutės, internetu naudojasi. Tu be dėkliuko telefoną naudoji? Dabar taip, šiaip turėjau dėkliuką, bet kažkaip jis ar suplyšo, dabar nenusipirkau naujo. Okay. Nes šiaip gan retas atvejis, kad žmogus išmano telefoną be dėkliuko. Ką reiškia, kas čia per lipdukas? Ai, čia mano draugės yra draugės tokia
iniciatyva ir toks projektas, ten turi tokią sodybą, kur grupės muzikantai atvažiuoja kur dainų ir koncertuoti, vadinasi Garsų miškas. Vat. Galima ne muzikantam net atvažiuoti? Galima, įvairių sričių ten atvažiuoja žmonių, ten ir dailininkai, man atrodo, ten tiesiog yra tokia sodyba visiškai vidury miškų ir ten vyksta visokie dalykai. Tai vat paskutinį klipą aš ten savo su grupe filmavau, taip pat užsiklyjavau, dabar kol išleisiu tikrai turi išsisaugotas klipdukas. Labai, labai miela. Garsų miškas, šiaip jo, girdėtas man šitas dalykas, nuostabi vieta. Įdomu tai, kad tu ant stikliuko, ant priekinio ekrano, tu esi tokio storio stiklo čia užsidėjusi. Nežinau, man čia, čia salonio. Čia kaip neperšonamas atrodo, eina savo, nes taip paėmus jaučiasi, kad yra. Patekom į Eglės telefoną, dabar mes galim draugai padaryti pirmą tokią kaip ir užduotį, bet ar ne užduotį, jinai vadinasi bauda. Bauda yra pas mus padaroma, pasiruošiama bauda būna dažniausiai, tik tam, kad tau būtų drąsiau atlikti kitas mūsų užduotis. Oho. Tai yra, aš čia turiu kelis, reiškia, storių, instagraminių storių variantus. Aha. Tau reikėtų vieną netrukus man į kamerą pasakyti savo žodžiais, įrašyti, kad neva tau iš tikrųjų taip nutiko. Man įsidėti. Nereikės dėti. Mes paviešinsim tą storį, jeigu tu kažkurios iš vėliau būsimų užduočių nenorėsi daryti. Sakysi, man per baisu, aš to komentaro nerašysiu, aš neskambinti nenoriu. Koks šantažas. Tai, tai ne šantažas, čia tau yra sprendimas situacija. Jeigu bus per baisu, tu galėsi sakysi, dedam tą storį, aš tiek to, mes tada užduotį praleidžiam ir važiuojam į kitą. Šiaip dažniausiai niekam jo nereikia, nes čia nėra taip baisu, kaip atrodys, bet o jeigu ką. O jau ką, gerai. Aš, kad turėčiau tiesiog įrankį kažkokį tave paveikti. Apsidrausti. Viduriukas. Gerai. Skaityk. Kas ten? Kadangi vis daugiau laiko visi leidžia namuose, tai kitoje gatvės pusėje pastebėjau, kad kaimynai neužtraukė užuolaidų. Gal galite patarti, kokius žiūronus ar teleskopą, kad galėčiau detaliau apžiūrėti, ką jie veikia? Tiesiog dėl saugumo. Labai gerai. Tu šiaip senamestį gyveni kur? Dabar ne senamestį. Dabar gyvenu Šeškinį, bet kai gyvenau senamestį, buvo labai panaši situacija. Labai gerai matydavosi priešingas namas. Jo. Ir taip. Nu, nesiplėsiu daugiau. Aš gyvendamas Šeškinį esu dėl kaimino neužtrauktų langų jam iškvietęs gaisrinę. Nes aš buvau įsitikinęs, kad jo namai dega, nes tai buvo namas priešingai, aha, tas pats didžiulis kiemas, bet priešingai pusiai. Ir aš matau atvirą liepsną dega ugnis pas jį namuose, atitrauktos žoldos. Ir nematau, kad kas nors vaikščiotų. Ir aš taip pažiūriu, prieinu paskui po 10 minučių, žiūriu, toliau dega. Ir aš galvoju, ar jis ten dujini kokį balioną, ar realus atrodo gaisro pavojus. Atvažiavo gaisrinės gal 3 mašinos, greitoji įvažiavo, nuėjo pas tą žmogų tenais, pasirodo, ten buvo netikras židinys tas, kur būna. Tai... Bet koks pilietiškas kaimynas? Debilas, atsiprašant, žinai. Tai va tik tiek, aš galiu pasakyti. Tai aš, bet kaip gali ramiai eiti kažkur savo dalykų daryti, jeigu matai, nu ai, žmogaus dega, žinai, tai va, tas, jo, buvo tas truputį, aš galvoju, žinai, nu, o jeigu rimtai blogai, tai va, tai gal, geriau gal tegul atvažiuosi, bet paskui, kai atvažiavo, galvoju, gal nereikėjo, kad tiek daug būtų atvažiavę. Tai, eglu, aš tikiuosi, tu atsimeni tekstą, dabar reikia, kad tu pasakytum į kamerą. Tai 3, 2, 1. Žiūrėkit, yra toks reikalas. Daug laiko dabar praleidžiu namuose, daug darbų namuose ir priešais kaimynai šalia name neužtraukiau užuolaidų. Aš norėjau paklausti jūsų, gal jūs galėtumėt patart kokį teleskopą ar žiūronus, kad aš tik šarčiau šiek tiek apžiūrėčiau. Man vis tiek įdomu, nu, kam neįdomu būtų, pagalvokit. Tai lauksiu žinučių. Labai gerai. Labai gerai. Netgi buvo tas truputį, kur galvoji, ar tikrai jinai nori. Aš patikėjau. Bravo, bravo, Eglė. Viskas, draugai. Video išsaugotas. Mes galim keliauti į pirmąją užduotį mūsų laidoj. Pirmoji užduotis mūsų laidoje vadinasi skambutis draugui. Viskas, ką čia reikės padaryti tau, Eglutį, išsitraukti klausimą, į kurį galbūt tu žinai atsakymą, bet... Atsakymą turės pasakyti žmogus, kuriam mes skambinsim. Aha. Tai tu negali jam sufleruoti niekaip, arba, nu, kažkiek galbūt, bet svarbiausia, kad jis pats pasakytų. Jis gali googlint, klausinėti aplinkinių, nesvarbu, iš kur jis sužino, svarbiausia, kad per minutę laiko nuo atsilieptos skambučio. Greitai. Jisai sumastytų ir šiaip klausimai nebus sunkus. Aha. O, žiūrėk, išsitrauk, pamatysi. Gerai. Gerai, kraštelį šį kartą. Pati neatsimenu. Kas buvo pavaizduotas ant 100 litų kupiūros? O... Neturėjau 100 litų. 100 nesimačius, ne? Gerai, mums reikia, kad pasakytų, jog ant 100 buvo Simonas Daukantas. Čia viskas, ko mums reikia, nes aš tai pats prisišnekėsiu čia. Tai vat, žmogus gali googlinti, žiūrėti, esmė, kad jis atsakytų per vieną minutę nuo to, kai atsilieps. Ne nuo to, kai tu klausimą užduosi. Tai tu žinok, kad svarbu, jog įvedinėtum į kontekstą, kodėl greitai tu skambini. Jo. Taip, aš neriu į tavo adresų knygutę. Ar idėjo, visą laiką būna pirmą kontaktą įdomu aptarti. Kas yra administratorė Rasa?
Čia studijoje nuomavaus tokiam pastatė Jakšto gatvėje, tai... Ir jinai manęs nežino turbūt. Rimtai? Nu, tiesiog man reikėjo ten kėdžių tokių, tai aš įsivedžiau. Šiaip jokinga, kad jinai pirmoji tokia pagerbta. Faina, labai moteris, bet čia tokie dalykiniai labai... Okei, okay. Jinai yra pirma pas tavęs sąraše. Moteris, kurios tu iš esmės, jinai tavęs net nežino. Labai žavu. Labai, labai įdomi istorija. Gerai, yra vienas įdomus kontaktas, kas yra Ainis Elena. Tai čia Ainis ar Elena? Kieno čia numeris yra? Ainio ar Elenos? Čia yra draugai, kurie gyvena Paryžiuje ir... Kažkaip jie skambino ir aš nesupratau, kieno numeris, tai jie vėjau įsi... Yra pora. Ačiū geras. Nesupratau, kurio numeris jie buvo įsivedžiau. Bet... Kas yra Arminė? Arminė yra mano buvus kursiokė, pirmam antram kurse. Taip. Arminė, jinai yra... Nu, dabar jinai dailininkė yra, šiaip okay. BDA studijuoja. Čia tokių pas mane yra iš pokalinčio žmonių menininkų. Jo. Taip, taip, taip. Arminė sukūrė vieną mano dainos klipą, tai vat mes vienu metu bendradarbiavome. Okei, okay, okei. Okay. Julija Ciurupa? Ciurupa. Ar kur? Ciurupa? Kas čia? Čia labai faina moteris, mes dirbom su jie seriale Meilė gydo, jinai buvo antroji režisieriaus, kaip čia, pirmukė, taip liaudžiu. Asistentė kažkokia? Nu, mes pirmukais vadinam, kaip vadinasi? Pirmuk, aš nežinau. Yra režisierius ir yra... Dešinioji ranka režisieriaus. Taip ir žinosim nuo šiol, gerai. Taip, tai Julija buvo, taip. Yra tiesiog Dalia. Dalia yra faina moteris, mano mamos draugė. Rimtai? Mhm. O tai tu su mamos draugiam net bendrauji? Su Dalia bendrauju, taip. Kodėl su Dalia, o ne su kitom? Su kitom irgi šiek tiek bendrauju, bet su Dalia taip kartais ten pasiplėpi kažką okay. apie reikalus. O kada paskutinį kartą su Dalia kalbėjai? Prieš kokias 4 dienas gal? Prieš 4 dienas. Man labai patinka susipažinti su mamų draugiam. Aš labai norėčiau su Dalia pabendrauti po to, kai tu jai klausimą užduosi. Paskaminam? Gerai, skaminam Dalį. Važiuojam. Dalytai, skaminam ir pažiūrėsim, ar jinai iš visų supras, apie ką čia viskas yra. Primenu, turi lygiai minutę, nuo to, kai atsilieps. Dalia, akivaizdžiai labai užsiemus yra. Dalia, prašau. Bet mes turim 3 bandymus. Ai, tai šitas jeigu jau sudega? Jau šitas jau sudega, tai jau sudega. Gal perskambins? Kol kitus bandysi? Dažnai būna. Manau, kad Dalia dabar vonioja prie suriešių su žiedlapiais ir žvakiam. Gerai. Tokį šansą praleidau. Jo, nu, galbūt mes dalį galėsim kažkokį kitą progą. Gal dar bus proga, aš net nebejoju. Gerai, einam toliau, kas čia dar. Diena Žagarė. Tai čia pavardė ar čia vieta iš tikrųjų? Žagarė yra Joniškio rajone, toks miestas labai gražus. Taip. Vasarą labai rekomenduoju apsilankyti. Tai yra renginių organizatorė, kultūros. Mhm. Aš nežinau, kaip jinai atrodo tiksliai. Mes tiesiog susiskambinom čia prieš kelias dienas dėl vieno projekto, prieš savaitę gal. Okei. Okay. Kas yra Domininkas tiesiog? Čia toks režisierius iš Klaipėdos, vieną piesių skaitimą režisavo. Ir tom ir baigėsi draugystė? Aha, tai irgi labai daug dalykinių ryšių pas mane kažkaip. Aš, okay. aš net, tiesą sakant, savo mamos ir brolio, pavyzdžiui, numerį net neįsivedusi esu. O tai kaip tai susisikėti? Mintinai moku. Rimtai? Mhm. Wow, tai esi pirmas turbūt žmogus pas mus laidoj, kuris atsimena dar kažkieno numeris telefono. Aha. Aš saviškį kartais turiu pagalvoti, kol atsiminsiu. Bet reikia mokytis numerius. Šiaip, aš savo asmens kodą labai žinau, vat šitą aš atsimenu, o telefono numerių iš esmės prireikus reikalui negalėčiau. Kas yra tada Erikas yra? Tiesiog Erikas. Erikas yra mano mažojo brolio draugas, klasiokas, man atrodo. Klasiokas? Čia vaikas? Ja. Vaikas? Nu, jis nėra vaikas, jis jau yra antram kurse, nes mano mažasis brolis yra. Aš nežinau, aš tiesiog galvoju, žinai, brolio klasiokas. Bet mano akim, tai jo, yra jisai, štai kaip būna mažasis brolis, tai jis kažkaip tu jį pajaunini, kad jis dar mokykla, jeigu nežinai, kad ten... Būna, bet žinai, žinau ir tokiu atveju, kai brolio draugeliam ta brolio sesė atrodo... Kaip ir gaila, kad aš toks jaunas maždaug. O kodėl tu Eriko numerį turi? Nu, kažkada mano brolis vasarą. Dalia? Dalia. Žiūrėk, važiuojam. Dalia, minutę laiko. Gerai. Dalytė. Dalia, labą dieną. Labas, iš tavo mano kalbėjau. Labai, labai greitai, žinokit, reikia, kad atsakytumėte tokį dalyką. Kas buvo pavaizduotas ant 100 litų kupiūros? Vidūnas, ne? Ne vidūnas. Toliau, sakykit, ką atsimenat. Basanavičius. Ne.
Valančius. Ne. Aš jį galvau, kad, bet ne. Oi. Čiurlionis, ne? Ne. Gali pirmą raidę pasakyti? Pabandyk. S. Pirma, vardą raidę, pirmą S. Eliksas Dzeržinskis. S. Ne. Kiek turim laiko? 15 sekundžių. Raidė. Dar vardinkit, kokius dar žinot. Plikas toksai. Plika galis. Plik, be plaukų. Pliks. Tikrai nedašus man. Nedašus. Laikas, aš norėčiau sudėlę pakalbėti. Labą dieną, Dalia, mano vardas yra Timūras ir pas mane laidoje daug paskambinti, šiandien yra Eglutė. Ir jei buvo užduotis paskambinus kažkam iš jos kontaktų, šitą atsakymą gauti. Jūs tikrai neatsimenat, kas ant 100 litų būdavo? Tikrai neatsimenu. O tokį Simoną Daukantą žinot? Nu, kaip ir žinau. Tai va, tas ten ir didžiavosi ant to 100. Darė, bet man žinokit, Eglė pasakojo, kad sakė, jūs kartais pasišnekat su ja, tai tipo, nors esat mamos draugė, tai čia kaip taip gali gautis, kad vaikas bendrauja su suaugusiu labiau už jį ir draugais patampa? Mano visi draugai yra daugiau jaunesni už mane. O, čia yra jaunystės eliksyro receptas, man atrodo. Jo, matomai. Nuostabu. Matomai. Nuostabu. Dalia, labai ačiū, kad jūs perskambinant. Labai malonu man su jumis susipažinti ir aš jums labai linkiu gražios dienos. Ir jums taip pat. Sėkmės, ačiū, iki. Viso. Nu, klausyk, gaila, dar mes neturim atsakymo. Už tai aš apie Eriką labai klausinėjau. Galbūt Erikas galėtų tą padėti šiuo atveju. Aš dabar galvoju, ar supras, kas kam. Nu. Bet Erik, jisai nežinos, kas jisai, buvo jisai ant internetą turi po ranka, aš tau sakau, bus internetas. Gerai, mano tada Erikui. Erikas, ta pati lygiai viena minutė, bus įdomu susipažinti su Eriku. Sakys, nu ta nublūdus. Ko vardu brolis? Brolis Ignas. Ignas. Mhm. Nu, ignoras šiandien visi nekelia. Labas, Erikai. Žiek per daug tu neklausinėk, man reikia, tu paguglintum greitai, kas buvo pavaizduotas ant 100 litų kupiūros. Turi internetą? O kai čia skambin? Čia skambin Igno sesė Eglė. Ai, okei. Okei. Žinok, turi 19 sekundžių, jau gali greitai. Gal atsimeni net? Greitai, pasižiūrėk, kas ant 100 litų buvo. 30 sekundžių, viskas gerai. Čia tiks į priekį. Kas čia skambin? Šitas geras. Daukantas per 10 sekundžių. Žiauriai išgelbėjote, Erikai. Labas, Erikai, mano vardas yra Timūras ir pas mane laidai daug paskambinti du TV kanale, šiandien yra Eglė. Ir aš Eglės telefone radau tavo kontaktą kažkodėl tai. Tu gali paaiškinti, kodėl jinai tavo numerį yra įsivedus? Jos brolis, mano buvęs pasiokas ir geras draugas. Ai, džiai, dėl to, kad geras draugas, tai matyti, jeigu reikėdavo brolio ir Renio prisiskambindavo tavo, ne? Taip gal nėra buvę, bet nu, panašiai. Supratau, tai jeigu būtų buvęs atvejis, kai brolio reikėdavo, nežinau, iš bėdos gelbėti, tai tu buvai tas žmogus, kuris ateidavo jo gelbėti, ne, turbūt ten pridengdavo reikalai esant. Erikai, ačiū, kad tu pakėlė ir išgelbėjai Eglę. Jei, žinok, jau čia ir mirtinai reikėjo taško, tai aš užskaitau užduotį kaip įvykdytą. Linkiu tau geros dienos ir tai panelį, kur ten šalia riekavo kažką. Gerai, dėkui. Sėkmės tau, iki. Ai, linksma. Pats padėjo ragelšį, kas yra irgi įdomu. Bravo, Erikui, bravo, tau duok 5. Bet tikrai gerai, kad atsiliepia, vat kas jaunesniem geriausias skambinėsi, tikrai greitai pasigūglina. Tai va, gerai, radom Eriką, žiūrėko, dar vėliau kiek brolio, aš net nebėjau įnaisim. Važiuojam toliau į kitą mūsų užduotį. Kita užduotis pas mūsų laidai vadinasi comment out. Čia svečias gauna kažkokį tai paruoštą jau tekstuką, vadinamą dar komentaru, ir tiesiog kažkam rašo iš savo sekamų žmonių. Eglut, ar tu esi komentatorė, ar tu rašai žmonėm, kad jie žinotų, kaip yra iš tikrųjų? Kaip yra iš tikrųjų?
Aš esu prasta komentatorė, bet stengiuos, jeigu pamatau kokį nors dalyką, kuris man patinka, arba nuotrauką, stengiuos vis daugiau pakomentuoti. Nu, kad nebūtų tik tai, žinai, kad susidaro vaizdas kartais, kad žmonės tik tai visi yra kažkokie heiteriai ar kažką, bet tiesiog žmonės, kurie pagalvoja fainus dalykus, nepakomentuoja. Nu ir tokia kažkaip galvoja, nu, bet reikia, jeigu kažkas fainai, irgi pakomentuoja. Ok, kad pagirti ir už gerą. Šiaip man... Taip, atkreipdėmėsi. Jo, va tu sakai, tau susidaro įspūdis, kad visi eina heitint, man priešingas, nes visi, kurie čia ateina, aiškina irgi, aš tik tai, kai geri dalykai rašau, aš esu pozityvumo vienaragis, aš tik tai tai darau. Tai... Ne, nu, anoniminių tikrai nerašinėjau po straipsnius. ok. Tai pažiūrėkim tada, pažiūrėkim, kokio piktumo komentarą tu išsitrauksi ir galbūt pirmas į gyvenime kažkam tiesą parašysi po nuotrauką. Tai blogai. Be fantazijos, be skonio ir be daug ko. O, čia tas be daug ko pats stipriausias. Okay. Labai žiaurus komentaras. Labai žiaurus komentaras, bet gyvenimas yra žiaurus. Nu, gyvenimas tikrai, nerožiam klausimą. Taip, o jeigu rožiam, tai tik tai koteliai, žinai, spigliais. Žiūrėk, einu dabar aš į tavo Facebooką. Pirmas žmogus, kuris va, tavo ką tik atnaujintoj sienoj, ne sienoj, o tam feed'e yra, sraute, kas yra Juozapas Leugaudas? Kas čia yra? Supažinink Lietuvą. Čia yra žmogus, nežinau, jis žmogus, kuris turi Vytauto Kernagio balsą, taip gal pasakysiu. Rintai? Jis labai gražiai dainuoja, čia yra muzikos, man atrodo, prodiuseris, okay. Su garsu dirba. Okei. Okay. Aha, bet mes nu, nesam labai kažkaip artimi draugai, bet Facebook'e labai daug tokių žmonių yra. Yra štai tokius Skirmantas Malinauskas, kas čia toks yra? Čia yra, jis nėra mano draugas, aš tiesiog seku jo veiklą. Nu, tu gali ir prisipažinti, kad jis tavo draugas, čia nieko blogo gal tame nėra. Kas yra ne, Skirmantas Ne, tai būtų Malinauskas? Labai didelė garbė, jeigu Skirmantas Malinauskas būtų mano draugas, nes man patinka, ką jis daro iš principo. O ką jis daro? Pasakyk Lietuvoje savai žodžiais, ką jis daro, nes man įdomu, ką tu apie jį gali pasakyti. Jisai tyria dalykus. Tyria dalykus. Ne, mano požiūrį, nors jisai... kaip ir tą neigia, bet mano požiūrėjau, jis užsiminėja tiriamąją žurnalistiką. Okay. Tai man kartais įdomu gauti tokią informaciją, jau apdorota ir apdirbta per kažkieno nuomonę, kuo aš pasitikiu. Mm-hmm. Tai vat, čia vienas iš tų žmonių, man atrodo. Visiškai normalus dalykas. Taip, nenoriu rašyti komentaro. Nu, aš suprantu. Gerai, surasim gal kažką. Kas yra Gytis Ambrazevičius pasakyti? O, tikrai galima pasirašyti. Kodėl? Kas čia tas? Jis labai žmogus turintis gerą humoro jausmą, aha, mano nuomonė. Jis yra muzikantas ir dainų autorius. O Gyti, kaip tu pažįsti? Tai irgi iš muzikos gal pasaulio. Aha. Nežinau, aš esu jo koncertuose bus, gal kažkokiais... Mes kažkokiais laikais grodavom dainuojamą poeziją, mhm, aš irgi grodau gitarą ir mes turėjom bendrų renginių. Mhm. Esam buvę ir pasimatymę. Okay, tai čia labai seniai buvo. Tai kai tu parašysi, kad ir dar be daug ko, tai kaip jau ir bus labai aišku, ko ten trūksta, tipo, ojojojojojoj. Šiai fainas, aš Instagram'e įsieku, tai man visą tai mane pralinksim, aš negaliu. Tai davai pralinksiminkime ir mes jį tada. Kalamės jam šitą komentarą, važiuojam. Aš netgi labai tikiuosi, kad jis kažką atrašys, nes man ir žiūrovam būna visada smagu palaukti laidos pabaigos ir pamatyti, ar kažką atrašė. Ai, tikrai galvos, kad kažkas pavogė mano telefoną, bet... Bet šiaip pasikomentuojamės. Pasikomentuojat, va, pasirodo, pasikomentuoja kartais. Viskas kaip ir gerai, po pasimatymo. Ne, tas pasimatymas buvo prieš 8 metus gal, tai, nu, jeigu nedaugiau, tai... Nesvarbu, žinai, niekas blogin nenuėjo. Tikiuosi. Aš net nebejoju. Beje, mes leidžiam naudoti emodžius, tai jeigu tu nori ten pašvelninti širdelėm šipsenėlėm, mes tą leidžiam daryti. Bet bus toks absurdas, kad rašysiu. Be fantazijos, be skonio ir be daug ko. Širdelė. Labai, labai, labai kviečiantis atrašyti komentaras. Dar, žinai, kaip būna, kad prideda visus emodžius, kiek randa, žinai. Jo, toks krrk, tiesiog brauki per emodžių klaviatūrą ir kažkas gaunasi. Vežliukas, žinai, širdelė, snaigytė. Verkiantis veidelis. O tu žinai, kad yra kodai, kuriuos siunčia žmonės emodžiais? Tu čia nebėjai, kad tu suvesi kažką tokio, kuris galvos, palauk, čia mesgi per seniai pažįstami, kad man tokius dalykus rašyti. Arba paskui paskambinti iš slaptųjų tarnybų. Taip, kažkas. Nu gerai. Nu gerai, aš ilgai ne... Nu va. Taip, parodyk. Yra.
yra. Ir jau netgi paviešinta. Bravo. Gytis tikrai nepyks iš to, ką tu sakei, aš net nebejoju, kad jis net neturi fizinių galimybių pykti. Bravo, Eglė, sveikinu tave. Padaryta dar viena užduotis, antras taškas tau. Keliaujam tariau į kitą mūsų užduotį. Kita užduotis mūsų laidoje vadinasi telealijas. Viskas, ką čia reikia padaryti, tai paskambinti kažkam ir kiek galima daugiau žodžių apibūdinus atspėti tam žmogui, kuriam skambinsim. Tu sakysi, tas žmogus, kam skambinsi, spėlios. Čia šito žaidimo smagumas yra tas, kad tu jau patirinkies, kam skambinsi, nes čia reikia žmogaus, kuris mažiausiai tavo sekundės degintų, klausinėdamas, kur esi, ką darai, kodėl, ką, kas, kad tiesiog varytų viens po kito, žinai. Kai išsitraukusi kortelę, neapversk jos, apversi tada, kai žmogus atsilieps tau, gerai? Vieną išsitraukime, ne? Tai ką tu skambins dabar, matom, iš ko tu renkies, kokie kandidatai yra? Kandidatai... Brolis gal? Brolis, no, iš karto ne. Turbūt, kad reikia kažkuriai sesiai skambinti. Kiek tu sesų turi? Dvi, bet mano sesų dabar yra darbo laikas ir gali būti, kad jas užsiėmė abi bus. Klausyk minutę laiko, čia yra niekas. Čia abi yra Valencijoje šiuo metu. Wow, kuo vardu tą, kuriai skambinsim? Justė. Justė, labai gerai, susipažinsim su Justė, aš tikiuosi, atsilieps. Aš labai tikiuosi irgi. Justė, greitai reaguo, gerai dabar? Gerai. Pirmas žodis, kas viršui kabo ir skleidžia šviesą? Sakyk. Saulė. Ne, prietaisas. Lempa. Tada kur dedam daiktus įvairius, kad sutilptų popierinis? Tata. Ne, mažesnis. Dėlė. Antras žodis, gerai. Trečias, kad važiuojam, kad galvos nesusitrenktumėm su dviračiu arba su motociklu ant galvos užsidam. Šalma. Ketvirtas, kai važiuoji, skrendi kažkur lėktuvą veži, daiktus, kur susidedi. Lagaminas. Žemogė didesnė? Supiltas keistis arba kažkoks skanus dalykas į kokį dalyką? Ašotis. Ne, užskama. Užsukam. Nemažybinė forma. Butelis. Kas užsiveisė parazitas toks namie, labai mažas ir bjaurus? Blusa. Kitas. Dar gali pasakyti šitą? Nu, tegul. Toks su ūseliais. Džeko būtė kas buvo? Tarakonas, bravo. Labas Justė, mano vardas Timūras ir pas mane laidoju duok paskambinti. Šiandien yra tavo sesė, Eglė, ir sakė, jeigu jau žaisti aliasę, tai tik su Justė. Kur mes tave pričiupom, Justė, ką tu veiki? Aš rašau straipsnį dabar. Rašai straipsnį, tai akivaizdžiai turėjai laiko čia pažaisti, pabendrauti su manim dabar, Justė, man labai smagu susipažinti. Man čia apie tave pasako daug gražių dalykų. O ką tu gražaus apie Eglę gali papasakoti visai Lietuvai? Ko minai yra faina? Ji yra pati nuostabiausia sesė visam pasaulyje. Palauk, bet žinai, kad ir kita sesė žiūrė šitą laidą, tai dabar... Kaip tai kitais esi jaustis? Nuostabi yra patys nuostabiausios, bet kadangi klausimo apie Eglę, tai atsakau apie Eglę. Bet tai kaip gali būti dvi nuostabiausios? Taigi, žinai, būna vienas čempionas, kuris laimi, o ne du? Čia šitoj vietoj yra du čempionai. Nu gerai, nebespausiu, labai žavu. Justė, labai smagu su tavim susipažinti, linkiu tau geros dienos ir ačiū, kad padėjai esi, kai reikėjo. Ačiū jums, viso geriausia. Sėkmės, iki, kad straipsnelis būtų geras, ate. Viso. Nu bravo. Kusik šiaip 7 yra labai neblogas rezultatas. Jo, man... Netgi su to, kad aš tau ten leidau ten dar pasakyti kažką, šiaip yra labai neblogai. Man tik tai buvo gaila, kad su dėžė ten taip ilgai užtruko, nes gal kažkaip buvo galima greičiau. Aš čia turbūt jau per klampį kažkaip užaiškino. Kažkaip per daug azarto matyt buvo, bet pagavo situaciją, pajutau pagavo. Čia taip reikia įsivažiuoti paskui. Jo. Bet bravo už tai, kad iš karto po to, žinai, kad greit reaguok ir jau eina užuominas, va čia buvo nuostabiai suvaldyta. Aš galvoju, čia yra vienas greičiausių pradėjimų žaisti, kokį tik yra tekę matyti. Bravo, 7 žodžiai, keliaujam toliau į paskutinę ir pačią baisiausią mūsų užduotį.
Paskutinė užduotis mūsų laidoje vadinasi telefoniniai sukčiai. Viskas, ką čia reikia padaryti mano viešniai, išsitraukti netrukus vat, kažkokią situaciją iš mano turimų ir paskambinus kažkuriam tai žmogui įtikinti, kad jai taip nutiko ir gauti kažkokį norą bent jau padėti. Tu turėsi apgauti žmogų iš esmės, paprastai va taip sakant. Tu esi vaikystė arba kažkada tai dariusi tos skambinėjimo žmonėm ir apgaudinėjus, jau matau, kad taip. Ne, bet mes taip neapgaudinėdavom, kad, kad ten kažkaip, nu, sakydavom, pirk, ar pirksit keulę? Rimtai keulės pardavinėdavom. Bet iš paprastų telefonų dar skambinam, telefonų knygoje susirandam kokią nors jėkingą pavardę ir skambinam ten. Ten pametyti ten ką nors. Nu, paskambinam, pašnekam ir jau ten ilgai nesitęsdavo tas bairis, nes patiem labai akyvė. Ir hi, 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 ir taip. Pažiūrėkim dabar, kurią situaciją iš mano turimų tu išsitrauksi. Važiuojam. Gavau šiandien gėlės iš tavęs, atnešė kurjeris. Paliktas tavo numeris. Ir vardas. Nelabai suprantu, ką čia reiškia. Ar tai tiesa, kas parašyta rašteliai? Tai tikiuosi situacija yra daug mažai iški, čia reikia įtikinti žmogų, kad tu tiki, jog jisai siuntė tas gėlės, o jisai sakys, kad ne aš, ne aš, tai tu turi sakyti, nu tai nu, aš matau, kad tavo... Tai tavo numeris. Taip, tu rašiai ir kažkaip išsiaiškinti, o tai kas tas gėlės tada siuntė, kaip čia yra, taip, arba kodėl tas žmogus nesiuntė, nežinau, mum akivaizdžiai čia reikia vyro, turbūt. Taip. Arba kad ir panelė tinka irgi, būnagi ir moteris moterim gėlės siuntinėje, taip. Aš į G raidę dabar atkeliavau. Kas yra Kristina gitara? Tiesiog. Moteris, kuri gerai groja gitara. Okay. Tai čia... Grojo vienam, tiesiog mes vieną tokį projektėlį darėm su ją ir grojo. Bet čia senokai buvo, tai aš galvoju, čia 4 metus. Išgazinsim turbūt, gerai. Kas yra Gytis Skirmantas? Tai Gytis jis ar Skirmantas? Čia vardas ir pavardė. Wow. Jis yra chirurgas. Rimtai? Jo. Ir chirurgas tau nevačiuntė gėlių. Ne, bet jam neskambinkim, nes čia... Kodėl? Nes jis yra irgi iš Joniškio ir... Tai normalus bachurs. Ne, jisai šiaip fainas, bet kažkaip... O kaip tu jį pažįsti iš vis? Iš kur jis pas tave čia? Draugelis iš Joniškio, kur dabar čia tipo to chirurgų tapo, ar kaip? Ne, jisai ir vyresnis už mane. Jisai organizuoja ten tokius renginius vasarą, dvare Joniškio, Jakiškio, jeigu esat girdėję apie tokį meilės. Kas nors girdėjo? Garsų į meilės dvarą. Tikrai daug kas yra girdėjęs. Gerai. Ir jis kartais pakviečia mane ten pagroti. Tai... Okay. Iš ten pažįstu. Supratau. Jis irgi groja laisvalaikiu, kaip hobi turi. Gitarą groja, kuria dainas. Na gerai, gerai. Tu įtikinai mane, kad mes jam neskambinsim. Kas yra Ignas Brr? Tipo brr, kad baisus ir nekeltė? Ignas, jo, čia brolis mano. Ai, tavo brolis? Jo. Nes yra paskaitytas Ignas brolis, jau pilnai užvadintas. Čia kitas numeris, bet tas brr tikrasis yra. Aš įtariu, kad brolis tau nėra gyvenime gėlių siuntės arba dovanojas, nes broliai taip nedaro dažnai. O vat. Neteisybė, nes buvo mano gimtadienis ir atsimenus didžiulę puokštę man atnešė gėlių. Wow. Taip, ir taip su švarku pasipošė, aš taip, čia mano brolis, wow, mano mažasis broliukas, žinai. Jo, toks, jo. Žiūrėk, aš šitau gėlių, čia jeigu tavo po gimtadienį reikės parvešiu viską, tai taip viskas kažkaip merčiasi taip. Okay. Tai kaip atrodo, jeigu mes, jeigu tu paskambini broliui, įsitikinusi, kad čia jisai siuntė tas gėlės, nu, man atrodo, būtų įdomu, nes jisai tikrai nesuprastų, kaip ir kodėl ir kas čia. Bet jis toks maža kalbis, aš nežinau. Jis mažai kalba labai, tai gali būti, kad... Sakys, kad ne, aš ir padės ragelį. Nu, ne. Jis taip sakytų. Nu, ne, nesiunčiau. Nesiunčiau. Jis labai konkretus toks. Konkrets. Nu, gerai. Broli, palieksiu mintį tada. Adomas Jablonskis kas yra? Čia yra operatorius. Taip. Nu, gal ir būtų čia tokia galimybė jam paskambinti. Nes tavo reakcija tokia buvo, kur Adomas lyg ir galėtų arba norėtų tas kažkada gal būtų galėjęs atsiųsti, bet dabar yra vedęs ir nežinom, koks čia skandalas bus. Palauk, nebus čia skandalas. Kažkada buvo galbūt laikas, kada jis galėjo man atsiųsti geriau. Oh.
Jo, bet labai fainas žmogus, labai, labai toks savo darbo specialistas. Jis kur gyvena Vilniuje, kur nors Joniškiai? Bet ką, aš žmona užmuštų už tos kalbėjimus. Mes tik tai žaidžiam, ne iš tikrųjų. Nu, kai... Gerai. Gerai? Gerai. Gerai? Ne, šiaip tu pasakai gerai, ne aš. Tai, ne, bet aš išsimušt galiu, aš jeigu susijuoksiu, nu nesusijuoksiu gal gerai. Nu tai susijuoksiu, nes juokinga situacija, atėjo gėlės ir sakys, ne aš, tai ko aš kas tas gėlės siuntė tada? Žmona tipo? Gerai, skambinam, važiuojam. Nu, ką čia stabdyti? Adomas Jablonskis, daugiau negu draugelis, akivaizdu. Pažiūrėsim, ką jis gyvena, kur jis gyvena, ką jis veikia, ar labai susidėrimės. Čia laiko neskaičiuojam ir negali išsiduoti, kad filmuojam. Labas, Adomai. Labukas. Matai, kas skambina? Matau. Žiūrėk, aš tokiu klausimu, aš gavau gėlių puokštę tokią ir su tavo numeriu ir vardu. Taip. Ir čia su rašteliu ir su viskuo, tai aš norėjau paklausti, ką čia reiškia ir kaip čia suprast. Nu, kad ne aš. Nesintyzo? Ne. Aha, o tu gal žinai, kas čia galėjo taip pajokauti nejokingai truputį ir mielai visai? Neįsivaizduoju, žinok. Bet jis turi tavo numerį, tas žmogus, supranti. O ta prasme, kad ten mano numerį? Aha, ir numerį, žinok, parašytas, ir dar toks raštelis, ir dar su tokiu tekstu, nu taip įdomiai. Intriguojančiai. Kad žodis ne aš. Tikrai ne aš. Nu, dabar. Jokinga. Mano numeris, o tu gal nufotkink, kad jūs man žinok. Nu gerai, aš nufotkinsiu, bet tai bus dar labiau keista, žinai, tas tekstas dar toks, tipo, ranka parašytas. Gėlės gražios, negaliu sakyti. Aha, o kokios gėlės? Rožės. Rožės. Žinok, o iš ko tu gavai? Iš kas per kompaniją? Kurjeris atnešė. Tai čia taip keista, nes aš taip gėlių iš vis nesugavau, žinai. Aha, nu fainai, nu, bet sorry. Tai sorry, ne sorry, tai ką tu čia atsiprašinėti, bet tai ne tu, ne? Nu, ta prasme, kartą žodį, žinau. Nes aš paskutinį kartą gėlės siunčiau žmonai iš markučių gėlių kaip buvau Švedijai. Irgi kurjeris vežė? Jo, bet aš siunčiau iš markučių gėlių turgelės. Aha. Jie ten, jeigu tipo suma 50 eurų pokštės tiekia, tai jie nemokamai sustato. Gerai, įdomiai. Tai va, tai nufotkink, nu labai įdomu, jeigu mano numeris, žinot, bet nu tikrai ne aš. Adomai, labas, čia toks Timūras, Eglės draugas, ar tikrai ne tu tas gėlės siuntė jai? Niekšas, nu. Labas, Adomėl, klausyk, kaip smagu susipažinti su tavim, kaip čia tave Eglė profiškai vedžiojo už nosytės. Nėra jokių gėlių, nėra jokio raštelio, nėra jokios klaikios arba nejokios situacijos, yra tik šitas skambutis ir gražus prisiminimas. Klausyk, kai aš paprašiau, kad, nu, aš pareikalavau iš esmės, kad Eglė skambintų tau, nežinodamas konteksto jūsų draugystės, jinai taip užveido susiemė, tai buvo išsigandusi. Tu gali paaiškinti, kodėl? Kodėl išsigandusi ir užveido susiemė, taip. Nežinau. Nežinai. Seni pažįstami, esam šį beitą nuveikę, tai nežinau, esam darę fotosesiją, kažkada senai. Kokia? Tai va. Kokia fotosesija, ten, kur jau būna rūbai mėtomi ant žalės kokie nors? Ne, mes, kaip sakant, kūrybiškai. Supratau. Adomai, aš konstatuoju prieš visą Lietuvą, kad esi tikras džentelmenas, iš kurio nieko neištrauksi apie damą, kurią jis pažįsta. Labai ačiū, kad tu pakėlė ragelį ir bandėjai tikrai geranoriškai įtikinti, kad gėlės yra ne taviškės, nors man jau kilo įtarimų, kad gal ir taviškės, kai tu taip kai tu jas taip pat stuminėjai. Adomai, linkiu sėkmės tau ir linkėjimai tavo šeimynai. Ačiū. Sėkmės tau. Nepyk, Adomai. Jis nemoka Adomas pyk, nereikia. Iki, Adomai, ate. Viso. Oi, bravo! Atliktos visos užduotis. Tai tikrai buvo šitas sudėtingiausia. Bravo, bet kaip tu ramiai.
Kaip tu ramiai tvarkėjai, klausyk, bravo, tikrai pagarba tau už tai. Gražinu tau tavo telefoną, tu atlikai visas man tau turėtas užduotis. Man dabar ir mano žiūrovom, mūsų žiūrovom įdomu sužinoti, ar mes gavom į komentarą atsakymą. Yra kažkas įdomu, ar nėra? Ir ne vienam. Rimtai? Parašė. Tas žmogus, su kuriuo jis nusifotografavo, taip. Parašė Eglė Ancevičiūtė. Čia kuriam palinkėjimas? Gytis Ambrazevičius atsakė, kad verksminga vaidelė. Gytis dar pridūrė, stengiasi darai, kuri, o čia ateina ir vienu mostu viską nušluoja. Bravo, bravo, Gyčiui, nuostabi reakcija. Super. Pala, pala. Dar eina toliau. Dar čia vapšė nieks neaišku. Žvengia. Kol kas vat tiek. Labai gerai. Tai mes galėsim Gyčiui nusiųsti paaiškinimą video formatu arba nuotraukų, jau kaip tu nuspręsi, kaip tu norėsi. Aš tau esu šitą skoloj. Glut, man buvo labai smagus taim, kaip tu nuostabi patirtis. Kaip tu vertini? Ar buvo taip baisu, kaip tu galvojai, kad bus? Ar buvo visai ne taip, kaip tu galvojai, kad bus? Aš taip per daug gal negalvojau, kas bus, dėl to, kad nežinau, kokius kontaktus tu išrinksi, bet kaip matom, pas mane yra visokių labai keistų kontaktų. Tai... Geriai visi žmonės tenais. Bet jo, kažkaip visai smagu tokioj kitoj šviesoj pasikalbėti su jais, tai man tai smagu labai. Labai džiaugiuosi, kad ir tau yra smagu, išeini su puikiausiam lyg ir emocijom. Pasigir, kur bus tave galima artimiausiu metu pamatyti, išgirsti ar aplankyti? Tai dabar galim susitikti, susižiūrėti, susiklausyti projekte Muzikinė kaukė. Būtinai įsijunkit pažiūrėti, kaip man ten sekas dainuot, šokti ir daryti įvairiausius crazy dalykus. Čia per BTV, ar ne? Taip, per BTV. Šeštadienis. Taip. Ir taip pat išleidau neseniai savo autorinę dainą su vaizdo klipu. Tai įsijunkit Facebook'ą, įsijunkit YouTube, paklausykit, parašykit, ką manot ir... Susiklausom, susimatom. Dėkit ant ripyto. Ačiū, Eglė, kad atėjai. Eglė Ancevičiūtė, ačiū tau. Dar sit, nežinau, aš nežinau, kaip atsisveikinti su žmonėm reikia. Kažkaip... Va taip, tiesiog. Jo, Eglė, linkiu tau sėkmės kūrybiniuose ir visuose kituose darbuose. Ačiū. Draugai, jūs niekur nedinkit, likit su DTV muzikaliausių kanalų Lietuvoje. Ate. Drew Beauty – protinga kosmetika šiuolaikiniam žmogui. Drew Beauty – Wise Unisex – jai ir jam.